Sveiki, mėlyjeji, čia laida Lietuva sveiksta. Esu jos vedėja Laura Dabulytė ir čia kalbamės apie sveikatos prevenciją labiausiai. Apie tai, kad sveikata pirmiausia nuo paciento, tas pacientas toks nėra labai gražus žodis, žmogaus, manęs, tavęs, mūsų, kas tai bebūtų, kur aš begyvenčiau, aš galiu mėgautis pajūrių Palangoje ar būti Varėnos miškuose ir tenai man gali kažkas nutikti. Šiandien man pavyko čia, į Vilniuje esančią studiją, pakviesti Klaipėdos universiteto ligoninės vadovą Audrių Šimaitį. Ir su Audriumi kalbam apie tai, kad tai, kas dabar atsitiko, kad Klaipėdos universiteto ligoninė tapo tokia stipri, yra ilgo metų metais siekto rezultato pasekmė. Ir man atrodo, kad Audrius, sveiki Audriu, man atrodo, kad Audrius sakys, kad viskas tik prasideda, kad čia dar ne finalas. Čia dar nesėkmė. Ar jau vadinat sėkmę tai, kas atsitiko? Čia galima žiūrėti, žinot, iš įvairiausių pusių. Aš galvoju, pats faktas, kad yra universiteto ligoninė, tai yra sėkmė. Bet kelias į tikros universiteto ligoninės kūrimą, tai yra dar pradžia, bet sėkmės pradžia, aš taip įvardinčiau. Papasakokit apie tos 2009-uosius, tiek Didžiosios Britanijos patirtį. Kaip iš vis formulavosi ir kas čia pas mus, ką tokio Lietuvoje kūrėte? Jo, visų pirma, gal šitas kelias prasidėjo 2004 metais, kada mes išvykome į Australiją ir nepilnus metus gyvenome ten, o vėliau persikėlėme į Angliją. Čia jūs su šeima? Su šeima, taip. Dažnai tokia klišė yra visuomenė, kad žmogus išvyksta dėl kažkokių tai ten finansinių motyvų ar kažko, bet iš tikrųjų mano priežastis buvo pagrindinė ta, kad aš jaučiau, kad toje sistemoje aš dūstu kaip profesionalas. O jūs buvote praktikas? Aš buvau praktikuojantis kardiologas, atliekantis sudėtingas intervencijas infarktų metu, intervencinės procedūras ir daugelį kitų dalykų. Bet ką, jautėt, kad tai, ką galėtumėt padaryti, nėra dar platformos tokios čia? Nėra sisteminio požiūrio į sveikatos apsaugą kaip tokią. Čia 2004. 2004. Ir tai, ką aš pamačiau vėliau Australijoje ir ypač Jungtinėje karalystėje, aš net ir operuodamas prie operacinio stalo, aš visada galvodavau, o kaip tam tikrus dalykus galima padaryti Lietuvoje. Čia neišimsit Lietuvos iš žmogaus, ne? Taip, realybė tokia. Aš spaudoj paskelbiau keliasdešimt straipsnių, vedžiau savo blogą, žurnalistai mane vadino žurnalistų, nelaikė manęs medikų ir mes bendravom nemažai. Galutinėme etape susiklostė taip, kad 2009 metais man gimė idėja, kad reikia sukurti tokius tam tikrus metmenis Lietuvos sveikatos apsaugos reformos. Idėja buvo ta, kad Lietuvai yra reikalingi 3 regionai. Tai yra Vidurio, Rytų ir Lietuvos ir kiekvieno to regiono centre turi būti universiteto ligoninė. Taip. Tai pirmiausia turi būti universitetas, o tada ir ligoninė. Ir ligoninė, taip. O Klaipėda turėjo universitetą, turėjo 3 atskiras ligoninės, didelės ligoninės. Dabartinė Respublikinė Klaipėdos ligoninė, Klaipėdos universitetinė ligoninė ir Klaipėdos jūrininkų ligoninė. Jūrininkų, štai. Jūrininkų ligoninė. Taip, aš dirbau iki emigracijos, aš dirbau jūrininkų ligoninė. Ir jūrininkų ligoninė nuo universitetinės ligoninės skyrė tvora. Ir taip pat užmūrytas tunelis. Tai užmūrytas. Užmūrytas, taip. Čia visiškas, žinot, sienų griovimas vyko. Taip. Mano idėja buvo ta, kad jeigu kalbėti apie reformą sveikatos apsaugoje, tai pirmas dalykas reikia kurti Klaipėdos universiteto ligoninę. Tuo metu visi sakė, prie ko čia Klaipėda. Jie nelaikė Klaipėdos kraštu? Laikė ir gerbė, ir daugybė gerų specialistų yra, dauguma dar nemažai ir dirba iki šiol, bet nelaikė kaip rimto universiteto centro ir apskritai sakė, prie ko čia reforma ir prie ko čia Klaipėdos universiteto ligoninė. Tai va tokie klausimai. Koks buvo tas galutinis tikslas, norint to 3 centro? Ar čia taupyti pinigus, ar čia taupyti kilometrus žmonėms, jeigu jiems reikalinga labai skubi pagalba? Koks tas tikrasis tikslas? Galutinis tikslas tai yra pacientui. Ta prasme, tai yra, kad 300 kilometrų
350 kai kuriais atvejais yra didelis atstumas ir, pavyzdžiui, kad gauti universiteto lygio paslaugas pacientam, kuriems sunkus pacientai, tarkime, sergantis tam tikrom plaučių lygom, jiems net sunku 10 ar 15 metrų nueiti. O atvažiuoti į Vilnių ir Kauną, tai aš manau, kad tikrai yra nepriimtina ir tai vyksta dar iki šiol. Tai vat, tam, kad pacientai gautų aukščiausio lygio paslaugas ir kuo arčiau gyvenamosios vietos, ir tai yra viena iš ES vertybių, pagal kurias turi būti kūriamos sveikatos apsaugos sistemos kiekvienoje šalyje, tai tiesiog atspindėjo tą, tai yra, kad paslaugos būtų arčiau paciento. Kada tas parašas buvo padėtas? Na, žinot, aš tas pastangas, šiaip tai apie tai aš kalbėjau turbūt ir kokius 3-4 metus ir 2012 metais aš pamačiau, kad atsimušiau visiškai į sieną ir aš nutraukiau visas tas pastangas. Sako, vėl čia tas. Jo, ta prasme, mane laikė Don Kichotu, atvirai pasakęs. Taip jaučiatės. Kai kurie mane vadino netgi neįgyvendinamų projektų autoriumi. Ir aš tiesiog nutraukiau pastangas, juk čia ne man to reikėjo. Aš kalbėjau apie Lietuvą, apie pacientą, aš norėjau apie idėjų įgyvendinimą. Ir aš nusprendžiau tiesiog mes gyventi Anglijoje toliau ir kurti tą profesinį gyvenimą, asmeninį gyvenimą. Ir daugybė dalykų. Ir staiga 2022 metais matau Seimo nutarimas kurti universiteto ligoninę. Negalėjau patikėti savo akim po 10 metų. Kažkokį gerą stalčių atidarė kažkas. Taip ir atsitiko. Ir žinot, pati lobį rado. Kažkokiu tai būdu ta ligoninė įsikūrė ir iš tikrųjų istorija tokia, kad man tai 2003 metais man žinutę atsiuntė dabartinės Seimo narys Audrius Petrošius, sako, jūs pasėjote sėklą, mes įkūrėm ligoninę. Jo žinutė buvo tokia, aš galvoju. Čia 23. Čia 23 metais. Jis atsiuntė žinutę ir pasirodo, sako, mes apie tai šnekėjome su jumis 2010 metais. Tik jūs ką pamiršot? Aš užmiršau. Mes šnekėjome e-mailais, pasirodo, ir aš savo elektroninio pašto dėžutėje radau visus e-mailus, su kuriuos aš susirašinėjau su Audriu Petrošiumi. Aš nemačiau jo fiziškai apie Klaipėdos universiteto ligoninę. Ir jisai nusprendė, kad tai, kai jis ėjo vietinius rinkimus, universiteto ligoninės įsteigimas bus jo politinės platformos dalis. Sveikatos apsaugoje. Jūs jau tuo metu buvot grįžę į Lietuvą? Ne, mes tuo metu gyvenom Lietuvoje. Mes nuo 2005 iki 23 metų vasaros mes gyvenome Anglijoje. Ir 23-aisiais nusprendžiate, kad... Nu ką? 23 metais mano Pakuojam daiktus? Jo, taip atsitiko ir žinot, aš iš pradžių visiškai nenorėjau, galvoju, fainai, jis įsteigs ligoninę, čia kažko tai gal buvau kažkokiam idėjom prisidėjęs, į Anglijoje sukurtas gyvenimas, nieko nesiskundžiam, vaikai irgi puikiai laikosi ir mūsų visas gyvenimas sklandžiai einasi. Na, aš kai savo antrai pusėje pasakiau, gal grįžtam į Lietuvą, tai sako, tu beprotis. Aš iš pradžių irgi galvoju, turbūt, kad taip yra, turbūt, kad jinai teisi. Aš galvoju, turbūt jinai teisi. Ir aš atsitraukiau iš pradžių nuo tos idėjos. O kai liko 8 dienos iki dokumentų, galvoju, tiek metų apie tai išnekėjau ir dabar atsitrauk nuo šitos, taip staiga, net nepaduot pareiškimo. Aš galvojau, kad... kad aš tame konkurse, aš nelaimėsiu. Nieks manęs nematęs 15 ar 13 metų kiek Lietuvoje, aš nesireiškęs nei spaudoje, nei apskritai ir staiga čia kažkoks žmogus iš šalies į konkursą paduodu. Bet iš kitos pusės galvoju, jeigu niekad nepamėginsiu, tai aš niekad nežinosiu to atsakymą. Ir aš noriu sužinoti atsakymą, galvoti, duodu savo gyvenimą ir šeimos, aišku, gyvenimą į likimo rankas. Jeigu konkursą laikiu, reiškia, čia likimas sako, tau reikia įgyvendinti savo idėjas, o jeigu sako, kad ne, tai tiesiog liekam ten, kur ir gyvenam iki to. Tai, ir jūs kaip studentas gaunat elektroninių laiškų žinutę, kad laimėjot? Aš į konkursą tada turėjau eiti. Tada aš kreipiausi, kaip čia tos dokumentus angliškus visus, reiškia, ten versti į konsulatą, kreipiausi, ten kažkokį, reiškia, ant spaudų ten reikėjo, ten dar kažkas reikėjo labai operatyviai susitvarkyti visą tą. Ir aš pridaviau dokumentus ir mano dokumentus priėmė ir į konkursą važiavau. O tada?
tada pirmoji dalis ir buvo 10 žmonių, kur konkurse dalyvavo. Ir rezultatus. Pagarba jiems visiems. Pagarba tikrai jiems ir aš galvoju, ir skaito rezultatus ir vienas, ir antras, ir trečias tikrai gerus balus gauna. Wow, mano balas irgi labai geras ir aš patenku į 2 paskutinius, kuriuos reiškia interviu su ministru ir su Klaipėdos universiteto rektoriumi profesoriumi Razbadausku. Ministras tuo metu buvo Arūnas Dulkys. Tai mes patekome dviese ir mes einame su antruoju žmogum, aš dabar nenoriu konfidencialumo sumetimais įvardinti, kas tai buvo, bet aš sakau, profesoriau, jeigu jūs konkursą laimėsite, aš jums padėkosiu. O jis jums padėkojo? Jo, aš galvoju, tikrai jūs esate, sakau, vertas ir aš sakau, aš padėkosiu. Tiesiog aš norėjau gauti atsakymą. Nes tikslas, ne jūs tikslas yra ligoninė. Taip. Na? Ir kaip sakyti, ir turim, ką turim. Ir aš turėjau skambinti šeimai ir pasakyti, kad, žinai, dėja, bet laimėjau konkursą. Sveikinu. Sveikinu, užuojautas, nežinau, kaip čia pasakyti. Taip. Taip atsitiko čia. Taip. Kiek laiko užtruko jums sugrįžti? Ar vis dar grįžtat? Ne, dabar mes su Rasa, čia mano antra pusė, tai mes vaikščiam pajūrį, žinot, sakom, dabar atrodo jau beveik 3 metai, tai jau grįžom į Lietuvą, dabar ir paėjus beveik 3 metų. Audriau, man taip ir atsitiko. Aš jūs suradau kažkokiu labai keistų keliu. Aš staiga pradėjau matyti Klaipėdą kaip medicinos centrą. Ir man buvo taip keista, niekada to nebūdavo. Jūrininkų ligoninė tikrai buvo labai tokia žymi, medikai iš jos, tikrai labai visur matydavau. Taip. Bet to, kad tai ateitų kaip centras, niekada to nemačiau. Kažkokį susiskaldimą, kaip jūs sakot, kažkokį užsimūrinimą vieno nuo kitų, kažkokį tokį, ne tik jūsų srityje, dar kai kurios kitos sritys tokį man dar vis demonstruoja. Ir tada matau, kad medikų apdovanojimai jau vyksta Klaipėdoje. Taip. Ir pagalvojau, kažkas ten vyksta. Taip. Ar galite papasakoti, kokią viziją turit? Nes suprantu, kad jūs patys prie tų darbų labai daug prisidedat. Taip, ta prasme, tai vizija yra tokia, kad Klaipėda tampa lygiaverčių partnerių Vilniaus ir Kauno universiteto ligoninėm. Lygiaverčių? Tai lygiaverčių, taip. Jūs buvote, jo nebuvo visai, universiteto ligoninės nebuvo. Kol kas negalima palyginti ir mes tikimės, kad, žinot, čia kaip yra naujas kaip kūdikis, kuris ką tik tai gimęs. Mes iš tikrųjų dar esame kūdikis. Ir labai daug norit valgyti? Taip, mes norim labai daug valgyti ir mums reikia priežiūros. Mums reikia priežiūros visą parą. Tai ką aš noriu pasakyti, simbolinė prasme, mums reikia tos priežiūros reikia iš valstybės institucijų, nes, tai vat, mums reikia pagalbos įvairiom prasmėm, bet mes turime sukūrę aiškę 10 metų viziją, kaip mes norime vystytis, bendraudami su Europos investiciniu banku. Mes taip pat sukūrėme regioninės partnerystės koncepciją. Dabar sukūrė koncepciją, kurią vystome toliau, kad universiteto ligoninė, ar tai būtų Vilniaus universiteto ligoninė, ar Kauno universiteto ligoninė, ar Klaipėdos universiteto ligoninė, jos yra kaip epicentras tame, kiekviename iš tų regionų ir drauge su atskirom ligoninėm sudaro vieną funkcinį, ne administracinį, bet funkcinį vienetą, kurio tikslas yra optimaliai išnaudoti sveikatos apsaugos resursus, kurie yra visada riboti. Turėtų būti sukurti paciento kelias, kad kur bebūtų pacientas besikreiptų, tarkime, jis kreipiasi ar Mažeikiuose, ar kažkiam tai apskritai šeimos gydytoja, bet kur regione šeimos gydytojas, tarkim, atsidaro ir mato paciento kelias ir jisai žino, ką kiekviename etape. Ta e-sveikata, net ir fizinė prasme. Taip, ir čia, ir kad sukurtų daugybę komunikacinių linijų, kad visi specialistai tam regioną galėtų operatyviai bendrauti, iškilus kažkokiam klausimui ir taip toliau. Tai čia tik tai kelios tokios. Galite pasakyti, apie kuriuos čia metus mes kalbam?
Mes dabar tik tai, čia mūsų yra tokia koncepcija, kurią mes pristatėme 26 metų vasario mėnesio konferencijoje, kurioje taip pat dalyvavo ir sveikatos apsaugos ministrė su komanda ir visi regiono lyderiai, taip pat pirmoji Lietuvos ponė Diana Nausėdienė. Mes pristatėm idėją, kurią šiuo metu pradėjom vystyti ir tikimės, kad jinai sulauks valstybės institucijų dėmesio ir paramos. Ar yra dar sienų, į kurias atsiremėt? Tai pastoviai šitų sienų. Aš manau, kad pavyzdžiui viena iš tokių esminių prie tų koncepcijų, kaip aš sakiau, 3 zonų, nes šiuo metu yra baltoji knyga, kuri apibrėžia Lietuvos sveikatos apsaugos vystymas, yra 5 reiškia funkcinės zonos ir mes manome, kad jos realiai neveikia. Tai... Jūs kalbate apie regioninius? Jo, apie regioninius. Jo. Tai 3 yra, kas tie kiti? Ne, tai yra Šiaulių ir Panevėžio. Šiauliai, Panevėžys vis dar yra, bet jums atrodo, kad tai... Ne, tai jie galėtų, jo neveikia ir tai dabar, pavyzdžiui, ir onkologijos klasteriai, kurie patvirtinti, tai yra 3 aiškiai zonos įvardintos. Irgi pasakykit. Kurios? Tai yra rytų, vidurio ir vakarų. Tai čia universiteto taip, tai pavyzdžiui, onkologija jau yra precedentas, kuris aiškiai įvardina, kad yra 3 zonos. Tai dar truputėlį, kaip galutiniam vartotojui, kaip galutiniam žmogui, visą tai, ką jūs pasakojat ir tos sistemos tokio užtikrintumas, ką mums tai duoda? Aš gal labai konkrečių pavyzdžių įvardinsiu. Pavyzdžiui, yra tokia liga plaučių fibrozė. Plaučių fibrozės atveju pacientui reikia išrašyti specifinį vaistą, kuris efektyvus. Dabar pacientas, kaip aš sakiau, plaučių fibrozės atveju, pacientas jisai po 10-15 metrų jisai dūsta, jisai negali normaliai paeiti. Dabar mes Klaipėdos universiteto ligoninėje sukūrėme pulmonologijos servisą tokiam lygiai ir daktarai kvalifikuoti ir pats servis yra aukšto lygio, kad tikrai mes galime išrašyti šitą vaistą ir pacientam nereiktų iš Klaipėdos važiuoti į Vilnių ar į Kauną. Dabar šitie pacientai, kuris 10-15 metrų, jisai reiškia sunkiai paeina, jis turi atvažiuoti į traukinių stoti ar į mašiną, važiuoti iki Vilniaus. Gauti tada jis turi atvykti į vieną iš universiteto Vilniuje ar Kaune ligoninių, reiškia laukti ilgą laiką, tarkime, už durų gydytojo, gauti receptą ir parvažiuoti namo. Ir tą jis turi padaryti kiekvieną mėnesį. O jeigu būtų Klaipėdoje, tai visai ta kelionė trumpa, bet jeigu ten 50 km pavažiuoti, tai čia yra ir daugybė kitų pavyzdžių yra, bet čia turbūt vienas iš pačių ryškiausių. Mačiau, kad ką tik buvo žinutė, kad parsiviliojot 13 medikų. Taip. Kokią kampaniją vykdot? Kas čia vyksta? Mes iš tikrųjų tai ilgą laiką jokios kampanijos kaip tokios nebuvo. Nebuvo kur čia ir grįžti. Pats ką tik pasakojot, kad ne Lietuvoje ir buvo. Jo, taip, o toliau vėliau per pažįstami, kolegų pažįstami, kreipdavosi, pasakodavom, ką darom, pasakodavom, kokią viziją turim, kaip norim keisti organizacinę kultūrą. Ir manau, kad viena iš tokių priežasčių, kas traukia gydytojus, kurie dirba užsienio, tai numeris 1 yra organizacinė kultūra. Jie dauguma yra ir išvyko ir jie nebenori patirti tos kultūros, kurioje jie dirbo prieš išvykdami iš Lietuvos. Ir čia vienas iš prioritetų jūsų? Vienas iš prioritetų, tai čia vienas iš pagrindinių prioritetų mūsų ligoninė, mes labai ir keičiame ir norime keisti, nesakau, kad mes jau pakeitėme, bet mes darom didžiulės pastangas, kad šitas dalykas keistusi, tai jiems tai labai yra patrauklu. Vienas dalykas, antras dalykas yra, jeigu imti pačią Lietuvos sveikatos apsaugą, aš manau, ta ir ekonominė yra gerokai pagerėjusi. Pavyzdžiui, jeigu žiūrėti iš atlyginimų pusės, tai jau priežasties, manau, gydytojams išvykti iš Lietuvos nėra. Dar gal nesiekia vakarų Europos lygių, bet priežasties, kad ten 20, 30 ar 40% skiria atlyginimas, nėra priežastis. Būtent, nes išgyvenamumas visai kitas čia. Taip. Ir žmonės išvyksta turi minimum turbūt mažiausiai 2,5, anksčiau skiriasi 4-5 kartus algos. Tai vienas dalykas, bet algos, manau, yra tikrai Lietuvoje jau pakankamai neblogos, o slaugytojų, pavyzdžiui, jau algos net mūsų bent jau ligoninė yra aukštesnės Anglijos vidurkis.
Tai tikrai tos algos yra labai geros mano požiūriu. O kultūros dar truputėlį. Kas jums labai svarbu ir tikiu, kažką galvoju, kad to, ką diegiate ligoninėje, pats išmokot ir tą patyrėt Anglijos ligoninėse. Taip. Ką tokio ten jaučiat, kad labai norisi pas mus padėti? Ne, labai paprastas dalykas. Pirmas dalykas tai yra tai, kad kiekvienas žmogus, kuris dirba, tarkime, Anglijoje ligoninėje, jis yra ir jaučiasi proceso dalyvis. Ne tai, kad aš tik šitą padariau, ne, tik kraują paėmiau, tik išrašiau. Ne, jie supranta apie pacientą daugiau. Apie pacientą ir apie pačią sistemą kaip tokią. Kaip jinai veikia. Taip, jie neteina ten, pavyzdžiui, ar valytojas, ar slaugytojo padėjėjas padaryti savo kažkokios siauros funkcijos. Taip. Jie turi gerokai platesnį matymą. Kalbėsi su žmogumi, reiškia, ir atrodo, wow, galvoju pačią pradžioje, čia profesorius turbūt jisai yra kažkoks tai, o čia, žinai, sako, aš čia dirbau kažkokiu tai, ligoninėje, aš elektrikas, reiškia, ar ten, ta prasme, tokie būdavo įspūdžiai. Ne visur ir ne visada, bet ne visi tokie yra, čia neįmanoma suabsoliutinti, bet aš tokius, pirmosius įspūdžius tiesiog. Tai, bet aš manau, tas yra, kad žmonės jaustųsi, kad jie dirba ligoninėje. Ir aišku, kitas dalykas, tai ypač Anglijoje, Australijoje dirbo, bet ypač Anglijoje, tai ta tokia orumas ir pagarba žmogui. Ir nepriklausomai nuo jo specialybės. Pavyzdžiui, dabar žmonės susitinka Lietuvoje, tai jie turbūt nori nustatyti pirmą, iš kokiai socialiniai grupiai tu priklausai, iš kur batus pirkai, kur atostogauji ir koks tavo darbas. Taip. O susitikę su žmogum, tai čia Anglijai, pavyzdžiui, tai ir būtų labai yra, nemandagu, kaip jie sako, rude. Tai yra rude, jeigu tu tokį klausimą užduosi. Arba tiesiog jie bendraus su žmogum. Nuskaitysi būtent. Taip, arba bandysi nuskaityti, ar galų gale net kartais iš kokios šalies skaitosi nemandagus klausimas. Ir čia dėkokim dabartiniam verslininkam, kurių neatskirsit, kad jie labai turtingi. Jie taip paprastai atrodo, kad galit susimaišyti su tuo, kuris kostiumuotas, pavyzdžiui. Tai suprantama. Iš tikrųjų. Taip. Labai noriu, Audriau, kad papasakotumėt dar iš kitos pusės. Lietuva sveiksta ir man labai norisi, kad palygintumėt Didžiojoje Britanijoje matytus pacientus, su kuriais teko pačiam dirbti, ir lietuvius. Kokio mes, tokio manęs paties kaip suvokiančio, kad turiu vieną sveikatą, vieną vienintelę. Kiek ten yra to tokio noro būti sveikesniu ir kiek mes Lietuvoje gal dar truputėlį jos stingam, o gal kaip tik ne. Ar jaučiat skirtumą? Žinot, jeigu anksčiau prieš 20 metų aš jaučiau skirtumą, tai dabar aš sakyčiau, skirtumas yra, jeigu jis yra, tai minimalus, aš nematau esminio skirtumo. O koks anksčiau būdavo? Aš manau, kad žmonių tas proporcija, kuri rūpinosi sveikata, buvo gerokai mažesnė negu dabar. Anksčiau mes sakydavom, kad davė dievulis, kiek nueisiu tų žingsnių gyvenime, tiek ir nueisiu. Dabar norim. Taip, dabar labai didžiulis, aš manau, pas žmonės atsiradęs visumoje ir visuomenėje, ir čia turbūt ir dėka apskritai ir tos informacinės sklaidos. Dabar daugybė straipsnių, pavyzdžiui, skaidoja apie tai, kaip reikia daryti, ką reikia daryti, ką reikia valgyti, nevalgyti. Aš manau, kad tikrai mes dabar, ta prasme, mes neatsiliekame pačių rūpesčių. Ir ta proporcija žmonių, kurie domisi, visokių yra tų žmonių, yra, kur visiškai nesidomi. Bet jaučiat, kad gerėja? Taip, ryškiai gerėja. Ko trūksta? Ko jaučiat, kad jeigu galėtumėt, šiandien, žinot, tą jūsų lazdelę, ką dar žmonėms įduotumėt kaip receptą savęs sveikesnio vardan? Labai paprasta. Judėt ir judėt. Koks geras. Audriau, žinot, ką pasakiau mamai? Jinai sako, žinai, važiuosiu į gamtą, taip neskaitau, gal paskaitysiu daugiau knygų. O aš jai sakau, mamytė, o žinot ką? O davai tą laiką, kurį skaitytumėt knygą, vaikščiokit tam savo miške. Taip. Ir taip, sakau, bet knygos taip gerai, sakau, gerai, bet, mūsų problema kita truputėlį, per mažo to tokio judesio, per mažų judėjimų, per ankstyvo pasakymo, kad tai kaip aš čia su tuo dviračiu jau bevažiuosiu,
važiuosim. Taip. Visi galim ant to dviračio lipti. Bet kada? Ir žinot, aš visai nesenai, jūs labai čia palėtė tokią temą, kuri yra man asmeniškai nepaprastai įdomi. Aš skaičiau pranešimą nesenai Vydūno konferencijoje, Klaipėdos universitetas Vydūno apie sveiką gyvenseną ir daugybę kitų, apie Vydūno filosofiją ir taip toliau. Reiškia, ir aš skaičiau pranešimą, kuris vadinasi fizinis krūvis, pats geriausias žmonijos išrastas vaistas. Reiškia, mes kalbame medicinoje, aš kaip medikas kardiologija, reiškia, sukurti vaistai, kurie mažina cholesterolį, statinai. Ir reiškia, čia prieš 30 ar daugiau metų buvo revoliucinis tyrimas ir parodė, kad jie labai efektyvūs mažinant staigių mirčių, infarktų ir taip toliau išgyvenamumą gerina. Ir žinot, tas skirtumas buvo ten 6 ir 9 procentai. Kelių tūkstančių žmonių tyrimas, 6-9 procentai. Vienas vaistas, viena liga. 6-9 procentai. Tai fizinis krūvis, reiškia, mažiausiai sumažina ar įtakoja, ar užkerta kelią, ar pagerina prognozę, mažiausiai daugiau kaip 20-30 ligų ir tas procentas yra nuo 20-30 iki 40-50. Iki tiek. Tai apie ką mes kalbame? Ta prasme, mes dabar ieškame vaistų, kurie ten kažką mums pagerins, ten tą. Bereik ieško, mes turime. Mūsų gamta apdovanojo. Ir esmė tokia, kad žiūri net ir genetiškai, ir evoliuciškai mes sukurti judėti. Mes sutverti judėti. O Harvardo universiteto mokslininkai apie 2000 metus jie paskelbė įrodymus, kad mes sukurti bėgti ir sportuoti iki išsekimo. Reiškia, nes čia yra, mums reikėdavo, kada mes žmonė išsiplėtė iki tiek, kada jie pradėjo vartoti mėsą, ne? Jie pradėjo vartoti mėsą, jiems reikėjo sugauti žvėrį. Jiems reikėjo greitai bėgti. Būtent. Taip, pas mus yra kraujų ir genetikoje, mes sutverti judėti ir sportuoti. Ir tada, kuo mes lėtesnį gyvenimo būdą pradedam gyventi, taip. Kūnas sako, ne tas amžius. Taip. ne ten gyveni. Taip, tai prasideda įvairiausios pasekmės, įvairiausios ligos. Koks jūsų receptas? Eiti daugiau negu vakar? Kas tas galėtų būti? Čia labai individualu. Aš asmeniškai tai dviračiu važinėju. Aš važinėju per metus nuo 5 iki 6 tūkstančių kilometrų dviračiu. Į darbą važiuoju dviračiu? Aš pirmus 2 metus važinėjau, dabar jau... Dabar kostiumo reikia, ne? Aš ir važinėjau ir Klaipėdoje, bet dabar aš tiesiog supratau, kad man treniruočio, aš tam tikrą schemą turiu, kitaip reikia daryti. Aš dabar į darbą nevažiuoju. Bet šiaip treniruotės yra dviračiu. Dviračiu. Aš visai neseniai, prieš 2 savaitės aš tik tai grįžau iš Ženevos į Nicą per visas Alpes, per 6 dienas, ta prasme. Ne elektriniu dviračiu? Ne, 560 km. Tai kokie ten aukščiai? Ten buvo 12 galingų kalnų ir kiekvieną dieną beveik po 100 km. Sveikinu. Va taip mes gyvenam sveikiau. Jo, bet čia ne visiems taip reikia. Ir negali staigiai. Jo, aš negali staigiai, čia aš tą jau praktikuoju apie 12 metų, bet jeigu jau žiūrėti, šiaip labai įdomus tyrimas yra apie tai, kokį rezultatą, kad daugiausia naudos, pavyzdžiui, gauna tie žmonės, kurie juda labai mažai ir pradeda judėti ir juda mažiau negu vidurkis, tai jų šuolis yra milžiniškas. Išgyvenamumo ir sveikatos prasme nuo 0 iki mažiau vidurkio yra milžiniškas šuolis naudos prasme. Vėliau jau tie šuoliukai yra labai maži, bet reiškia gamta apdovanoja žmogų už mažą pastangą, tu gauni didžiulį atlygį. Pasimkim. Tikrai, vaisiai, kaip čia, mumyse vaisiai kabo. Taip, tai yra ir nemokami. Tai kaip jūs sakote, iki kelių metų dviratis yra tiesiog visiškai normalus mums. Bet kuriam amžiuje. Pavyzdžiui, 70. Jokių problemų. Jeigu gali žmogus iš principo judėti ir sąnariai tai leidžia, tai dviratis sąnariam yra draugiškas sportas. Labai turiu paklausti, laida šita labai apie prevenciją. Tikrai be galo apie tai, kad visą tai, ką valstybė mums suteikia, pasinaudokim. Ką ligoninė galvoja apie viską, apie
pasitikrinimą, apie vakcinavimą, apie, žinot, visą, kas yra programos. Net tai Lietuvoje yra tokio? puikiai, pavyzdžiui, širdies kraujagyslių programa, kur galima pasitikrinti savo, reiškia, visą profilį ir rizikas sirgti. Bet kaip jums sekas Klaipėdoj? Kaip ligoninį sekas? Aš sakyčiau, kad galėtų sektis geriau, nes, aišku, visų pirma, ligoninės pirmas tikslas tai yra šalia visų kitų, tai yra suteikti pagalbą ūmiems pacientams. Tai ta pirminė, mes jeigu kalbam apie prevenciją, pirminę profilaktiką, tai nėra pirmas ligoninės uždavinys. Taip. Tai yra uždavinys dirbant kartu su šeimos gydytojais šitas. Tai aš manau, kad visais atžvilgiais ir onkologijoje, širdies kraujagyslių ligose, prostatos vėžio prevencijoje besilankančių žmonių yra apie 50%. Tai aš manau, kad čia visoje, ir čia skaičiai, kurie maždaug yra visos Lietuvos, tai čia manau, kad turėtų būti apie 80-90, nes 50 yra. Ką darom su tuo? Čia kitas jūsų klausimas, ar ne? Čia aš suprantu, kad kai sutvarkysite tai, ką dabar tvarkot, yra jūsų mintims, kurias tokias geras turit, tai yra dar vietos, apie ką pagalvoti. Taip, be abejonės. Iš tikrųjų, nes mes galim sakyti, kad čia ta stiklinė pusiau pilna, pusiau tuščia, ar ne? Tu gali tą kas antrą galvoti, kad tai yra visai neblogas skaičius, bet kai supranti, kiek iš jų praranda galimybę, tada liūdna. Taip, ta prasme, kiek galima užkirsti lygų ir turint omeny tai, kad mūsų tie demografiniai rodikliai nėra geri, tai aš manau ir visos valstybės reikalas ir žmonių reikalas, kad žmonės gyventų ilgiau ir ne tik tai ilgiau, bet kuo daugiau kokybiškų metų ir savo, ir valstybei. Nuostabu. Klaipėdos universiteto ligoninės vadovas ir jūsų galbūt 3 patarimai, paaiškinimai, kodėl manot, kad Lietuva sveiksta? Kas tie dalykai, kurie jums atrodo, kad tai rodo? Pirmas dalykas, gal tie, kurie gyvena dabar, kaip gyvenam Lietuvoje, ir sunkiau tą pamatyti, bet tuo metu, kai mes gyvenom emigracijoje, tai tiesiog kiekvieną kartą, kai mes grįždavom į Lietuvą, grįždavom 2-3 kartus per metus, tai kiekvienais metais vis matėsi, kad kažkas tai vyksta gerai ir matėsi, kad Lietuva sveiksta įvairiom prasmėm, ir ekonominė prasme, ir bendravimo prasme, kultūros, aptarnavimo prasme ir atsimenu, kad tas didžiausias efektas turbūt buvo prieš kokius 5-6 metus, 2019, gal 2022 metais, kai mes grįžom į Lietuvą, galvojam, koks didžiulis skirtumas, kai buvo anksčiau ir dabar. Tai buvo akivaizdu, kad tikrai Lietuva padarė milžinišką pastangą ir kaip anksčiau kalbėdavome, kad tarkime, kaip čia Europoje yra, ten Amerikoje, Europoje ir taip toliau, buvo aišku, kad Lietuva dabar yra paprasta Europos klestinti valstybė. Tai tas yra... Kaip neužsiliuliuot? Kaip neužsiliuliuokim? Ar turim kur augti? Tai be jokios abejonės, kad turime augti ir aš manau, kad pagrindinis dalykas augimui, aš manau, kad turime pagalvoti, kiekviena institucija, organizacija turi pagalvoti, o ką mes dirbame, koks mūsų tikslas, grįžti į tokius pamatinius, bazinius dalykus ir galvoti ne apie kažkokius siaurus savo asmeninius institucijų, reiškia, interesus, kurie yra kartais atrodo legitimus, bet pagalvoti, ar tai yra tikrai naudinga valstybei. Aš manau, kad jeigu mes žiūrėsime iš šito taško, tai tikrai išlaikysime tą pagreitį. Kitaip tariant, jeigu mes dar daug yra tokių sričių, kur mes lošiam galios žaidimus, ta prasme, bet galios žaidimai yra tokie, kada tu žiūri tik savo interesų. Tai manau, kad čia didžiulis rezervas mūsų ir asmeniniam, ir instituciniam, ir valstybiniam tobulėjimui. Ačiū Jums labai. Tokia labai gera knyga yra Paliekant ego lyderystę. Taip. Kur nebe ego žaidžia, o bendras Lietuvos siekis. Mūsų lyderystė yra padėti Lietuvai būti dar geresnė šalimi. Išlikti gerą šalimi. Taip, be jokios abejonės, nes čia manau, kad vėl grįžtam prie tokių bazinių apskritai žmogiškųjų principų, kurių nereikia toli ieškoti, kad jeigu tu nori gauti, tai turi duoti.
o ne atvirkščiai. To ir linkiu. Laida Lietuva sveiksta. Su manimi buvo Klaipėdos universiteto ligoninės vadovas. Ir man labiausiai gal norisi kažkaip kol vasarą ir palinkėti. Tai jeigu tas dviratis pas jūs rūdyja kažkur garaže, išsitraukit. Nesvarbu kiek jums metų. Nesvarbu kaip galvojat, kad kurgi man važiuoti. Tik pradėjus judėti, viskas prasideda. Labai jums ačiū. Iki kitų kartų. Ačiū labai. Super.